Vilniaus Lietuvos rytui ir antrą kartą šį sezoną nepavyko nugalėti Maskvos CSKA komandos. Eurolygos šeštojo turo rungtynėse Dariaus Maskoliūno auklėtiniai 62-71 nusileido rusams ir patyrė penktą nesėkmę D grupėje. Lietuvos rytas galingai pradėjo rungtynes ir pirmoje dvikovos dalyje pirmavo 27-22. Tačiau po ilgosios pertraukos CSKA įrodė, kodėl yra vieni grupės favoritų. Vedami Sonny Weimso, rusai spurtavo 8-0 ir išsiveržė į priekį 46-38. Trečiajame kilinė persvara tapo dviženklė 58-48 ir vilniečiai nebeatsitiesė. Po šios nesėkmės Lietuvos rytas išliko prieš paskutinėje D grupės vietoje. Vilniečiams Leonas Radoševičius pelnė 17 taškų, Mindaugas Katelynas įmetė 13, o Renaldas Eibutis 11 taškų. CSKA komandoje išsiskyrė Wimsas, surinkęs 19 taškų ir 6 atkovotus kamuolius. Milošas Teodosičius pridėjo 13 taškų. Žaidėm, kaip ir treneris sakė, žaidėm 35 minutės labai gerai, su didelė energija, su dideliu užsidegimu ir paleidom kokias 5 tas minutės, paleidom, ko negalim sauliaisti, turim su žaisti visas 40 minučių su pilna energija. Manau, už šitą paleidom ir viskas. Tikrai nežaidė kažko įspūdingo, prieš ką negalėtumėme žaisti. Tikrai nežaidė tokių įspūdingų žaidimų, tiesiog mes kartais leisdom laisvėmi mesti tritaškius, laisvėmi mesdavo iš pokrepšio, mums dėdavo, ko mes negalim sauliaisti lengvų metimų ir tiek, tas manau ir lėmė. Nežinau, tose lemiamose minutėse, tose tokiose atkarpėlėse, kiek tengi matėt per minutę, kiek per dvi apelnė tokių labai lengvų taškų. Labai elementarių, ten paprastos užtvaros net iš šautų išsimetinėdami į mezavą laisvį iš pokrepšio visiškai net porą metrų aplink mūsų žaidėjų nebūtų. Tai tos tokios klaidelės gal ir paskui porą mūsų greitų atakų mes nepataikom, jie vėl greit užpuola. Teisėjai tokie švilpukai, kurie ten ir nusiritom tie keli taškelį ir gavosi, kad trūko 10 taškelių. Paskui, o šiaip, kaip ir treneris sakė, didelė dalį varžybų buvo gera energija, gera gynyba. Dirbom visi komandinį gynybą darėm ir tiesiog tas kelios minutės nulėmė viską. Aš kiekvieną kartą nuo savęs, nuo širdžiai einu atiduoti visas jėgas, o skaičiuoti čia ne mano reikalas ir sakau, norisi laimėti kiekvienas varžybas, nėra tų pergalių, kažkas ne taip, bet sakau, čia dabar verkt nėra tikslo verkt, nes sezonas dar nesibaigė, sezonas daug dar tų varžybų ir kas 3 dienas žaidžiam tas varžybas ir turime mokėti, ta prasme, į tai žiūrėti, pasiimti kažkokius tai pliusus, kiek tų pliusų yra, o kad tų pergalių nėra ir man skaudu ir turbūt daugeliu sirgalių, nuoširdžiai noriu padėkoti nuo visos komandos, sirgaliai ateina, palaiko, kiek jų ateina tiek, tai sakau, labai didelis ačiū ir gaila tik, kad negalime jų nudžiuginti pergalėm Eurolygoje. Kitą savaitę Lietuvos rytas vyks į Barceloną, kur kausis su vietos komanda. Vytautas Mikaitis, Karolis Dobrovolskas, Basket News LT. Loving.